radio eteryje Pasaulio 5. Sveiki, čia laida Pasaulio 5, su jumis sveikinuosi aš, Živilė Raškauskaitė. Šie metai laikomi demokratijos išbandymo metais, nes visame pasaulyje vyks virtinės svarbių rinkimų. Vienus jų jau stebėjome praėjusią savaitgalį Taivane. Prezidento rinkimus laimėjo demokratinės pažangos partijos kandidatas Lai Ching-te, palaikantis Taivano nepriklausomybės idėją. Tai ta pati partija, kuriai priklauso ir dabartinė Taivano prezidentė. Salos gyventojai nepabūgo Kinijos grasinimu, kuriuose Pekinas tikino, jog Lai Ching-te pergalė prilygtų karo paskelbimui. Daugiau apie galimą Pekino atsaką po rinkimų Taivane netrukus skambėsiančiame pasakojime. Tikimės, kad abi Taivano sąsiaurio pusės ateityje galės grįžti prie sveikos ir tvarkingos komunikacijos. Iš tiesų, prezidentė Tsai Ing-wen per šiuos 8 metus nuolat demonstravo gerą valią. Deja, Kinijai tai neatsakė. Mes nedalyvaujame jokiose provokacijose. Taivanas tiesiog nori išlaikyti savo demokratinį ir laisvą gyvenimo būdą. Kalbėjo išrinktasis Taivano prezidentas Lai Ching-te, demokratinės pažangos partijos kandidatas, kurį Pekinas prieš rinkimus vadino separatistu dėl jo pareiškimų apie Taivano nepriklausomybės svarbą ir jo galimą pergalę lygino su karo paskelbimu. Bet Taivano rinkėjai nepabūgo Kinijos grasinimo. Už nepriklausomybę pasisakančios valdančiosios partijos kandidatą išrinko 3. Paskelbus rinkimų rezultatus, Taivano sąsiauris gan ramos, bet netrukus jame gali kilti audrų, sako Sung-wen Ti, Atlantic Council globalios Kinijos centro analitikas gyvenantis Taivane. Manau, kad artimiausių metų santykiuose gali atsirasti nestabilumo. Pekinas greičiausiai norės ir toliau naudoti spaudimą, likti pilkojoje karinėje zonoje, manevrais didinti įtampą arba naudoti ekonomines sankcijas prieš elektroninių prekių eksportą į Kinijos rinką arba tiesiog toliau marginalizuoti ir kritikuoti Taivaną tiek dvišalėje, tiek potencialiai daugiašalėje aplinkoje arba didinti spaudimą Taivano vyriausybei. Sako politologas Sung-wen Ti. Kinija nepaliks Taivano ramybėje. Analitikai sako, kad Pekinas ir toliau žvangins ginklais Taivano pašonėje. Po rinkimo 3 Taivano gynybos ministerija jau pranešė apie 18 Kinijos oro pajėgų lėktuvų, skraidančių aplink Taivaną ir vykdančių bendrą kovinės parengties patruliavimą su Pekino karo laivais. Kinija Taivaną laiko savo teritoriją ir pastaruosius 4 reguliariai siunčia karo lėktuvus ir karo laivus į teritorijas aplink salą, taip siekdama atgrasyti mintis apie nepriklausomą Taivaną. Analitikai įspėja, kad ši pilkosios zonos taktika, siekis manevrais kurstyti nerimą, bet nepradėti atviro karo, intensyvės. Dalis ekspertų abejoja, kad Kinija ryšis puolimui. Taip Pekinas sutryptų santykių su Vašingtono likučius, bet o šalies vidaus politikoje netrūksta problemų, sako tarptautinės politikos patariamosios grupės vadovas Stefanas Tanas. Kinijos santykiai su likusiu pasauliu, ypač Jungtinių valstijų ir Kinijos santykiai, yra toliau didžiausias Kinijos rūpestis. Be to, Kinija susidūrė su labai sudėtingomis vidaus problemomis, tiek politinėmis, tiek ekonominėmis ir socialinėmis. Kinijai tikrai reikės rasti būdų, kaip gerinti valdymą ir kaip sklandžiau valdyti didžiulę beveik 1,5 milijardo gyventojų turinčią šalį. Manau, Kinija bandys rasti būdų, kaip pagerinti santykius su didžiosiomis valstybėmis ir toliau sieks geresnio valdymo šalies viduje. Nemanau, kad Kinija turi paskatų kelti didelį triukšmą dėl Taivano rinkimų rezultatų. Sako tarptautinės politikos patariamosios grupės vadovas Stefanas Tanas. Bet Kinijos grasinimus atidžiai stebi visas pasaulis. Jei Kinija laikytųsi griežtos linijos ir imtųsi karinių veiksmų, tai būtų pražūtinga pasaulio ir regiono ekonomikai. Sako Keris Braunas, Kinijos studijų profesorius Londono karališkojame koledže. Taivanas pasaulyje pirmauja puslaidininkių pramonėje, kuri vadinama šiuolaikinės ekonomikos krauju. Lustai naudojami visur, nuo belaidžio ausinių ryšio, mobiliųjų telefonų iki raketų sistemų. Prasidėjus karui gamybą stotų, sutriktų technologijų gamybos grandinės.
Prognozuojama, kad Kinija ginklu prieš Taivano nepriklausomybę pavers ir ekonomiką. Tam šalis turi visas galimybes. Visų pirma, Kinija yra mėgstamiausia Taivano investuotojų valstybė. Salos įmonės ten investuoja daugiau nei 100 milijardų dolerių. Be to, Kinija yra didžiausia Taivano prekybos partnerė, kuri 2022-aisiais sudarė beveik 23% visos prekybos ir beveik 20% Taivano importo. Vien tai reiškia, kad turi būti tam tikri santykiai, net jeigu jie nėra ypač draugiški. Sako Keris Braunas, Kinijos studijų profesorius Londono karališkajame koledže. Analitikai taip pat perspėja, kad Kinija toliau sieks didinti Taivano visuomenę susiskaldymą. Pekinas naudosi susidariusią situaciją. Taivaniečiai palaiko išrinktąjį prezidentą, bet rinkimuose dėl įstatymų leidžiamosios valdžios postų jo demokratinės pažangos partija prarado daugumą. Viena vieta daugiau gavo opozicijos partija. Tikėtina, kad bus sunku priimti teisės aktus susijusius su santykiais su žemyninė Kinija ar gynybos strategija. Viename pirmųjų Kinijos pareiškimų po rinkimų buvo teigiama, kad esą demokratinės pažangos partijos pergalė neatspindi pagrindinės visuomenės nuomonės. Pekinas žadėjo ir toliau dirbti su atitinkamomis partijomis, grupėmis ir žmonėmis Taivane ir taip skatinti nacionalinį susivienijimą. Tačiau Taivano gyventojai jau seniai nepritarė Kinijos komunistų partijos braižomoms linijoms, sako Keris Braunas, Kinijos studijų profesorius Londono karališkajame koledže. Taivanas vis labiau skiriasi nuo žemyninės Kinijos. Šis kismas vyksta jau dešimtmečius. Šie rinkimai įrodo, kad jauni žmonės Taivane masto visai kitaip nei žmonės anapus sąsiaurio. Laimėjus Lai Ching-te, demokratinės pažangos partija užsitikrino precedento neturinčią trečią kadenciją iš eilės valdžioje. O tai reiškia, kad dauguma Taivano remia partijos vertybės, siekia išsaugoti demokratiją ir savarankiškumą. Tarptautinės krizių grupės tyrėja pastebė, kad regiono ateitis priklauso nuo trijų pagrindinių veikėjų. Matome kaitą tarp trijų pagrindinių veikėjų – Taipėjaus, Vašingtono ir Pekino. Taivano gyventojai vis labiau įgauna savitą tapatybę, kuris skiriasi nuo žemyninės Kinijos. Taip pat matome Pekiną, kuris tampa vis galingesnis ir ryštingesnis dėl savo pretenzijų Taivanui. Galiausiai taip pat turime Vašingtoną, kuris didina konkurenciją su Kinija ir vis labiau nerimauja dėl Kinijos kėslų Taivane. Taigi, kai Lai yra išrenkamas ir demokratinės pažangos partija lieka vyriausybėje trečiai kadencijai, manau, galime tikėtis didžiulės įtampos, kuri gali kisti atsižvelgianti tai, kaip Kinija nuspręs reaguoti į rinkimų rezultatus. Sako Ivy Kvek, tarptautinės krizių grupės tyrėja. Kol kas Kinija smerkia visus pasveikinusius išrinktą į Taivano prezidentą, jį toliau vadina grėsme taikai, kartoja vienos Kinijos politikos svarbą ir toliau siunčia karinius laivus ir lėktuvus link Taivano. Bet tikrąją Kinijos reakciją pamatysime gegužės pabaigoje po išrinktojo Taivano prezidento Lai Ching-te inauguracijos ir po metų pabaigoje vyksiančių prezidento rinkimų Jungtinėse valstijose, kurie nulems, ar Vašingtonas toliau laikysi savo pažado ginti Taivaną. Pastaraisiais metais Kinija vis dažniau demonstravo karinius raumenis ir griežtino retoriką smerkiančią Taivano nepriklausomybės idėją. Vis dažniau primindavo apie vienos Kinijos politiką. Apie tai, kaip naujajam Taivano prezidentui seksis suvaldyti santykius su Kinija, bei apie tai, ar realus Kinijos puolimas siekiant okupuoti Taivaną, Lietuvos radijo žurnalistė Ieva Balsiūnaitė kalbėjosi su Viljamu Čiktungčiungu, krašto apsaugos ir saugumo tyrimų instituto Taipėjuje analitiku. Jau prieš rinkimus buvo kalbama, kad rezultatai nulems tolesnę Taipėjaus ir Pekino santykių kryptį. Jūsų nuomonė, kuria kryptimi pasisuk santykiai ir ko galime tikėtis per ateinančius ketverius metus? Manau, rezultatai žmonėms gali ir patikti, ir nepatikti. Sakydamas tai noriu pabrėžti, kad šiuose rinkimuose išrinktas Pekino nekenčiamiausias kandidatas – Demokratinės pažangos partijos kandidatas. Kita vertus, Demokratinės pažangos partija prarado daugumą parlamente, taigi galima skirtingai interpretuoti rezultatus. Vieno vertus tarsi paklausyta Pekino, sakančio, kad Demokratinės pažangos partija negali atstovauti Taivano visuomeniai. Iš kitos pusės galima sakyti, kad taivaniečiai pasirinko Pekino labiausiai nemėgstamą kandidatą. Demokratinės pažangos partija ir toliau išliks Taivano valdžioje. Jie prarado daugumą parlamente, bet dabar bando sukurti koalicinę vyriausybę.
Bet tokiu atveju jiems teks imtis daugiau kompromisų, bent jau tam tikrais svarbiais klausimais. Pavyzdžiui, dėl Taivano sąsiaurio. Bet nemanau, kad Demokratinės pažangos partija pakeis kryptį. Dar prieš rinkimus dabar jau išrinktas prezidentas Lai Ching-te sakė, kad laikysis prezidentės Tsai Ing-wen pozicijos dėl Taivano sąsiaurio. Šią strategiją jį vadino keturių reikalavimų strategija. Pirmiausia, primiktinai reikalaujama demokratijos – Taivane. Žinoma, tai prieštarauja Pekino autoritariniam režimui. Antrasis reikalavimas susijęs su Kinijos Respublika, į kurią Pekinas įtraukė ir Taivaną, ir Kinijos Liaudės Respublika žemyninėje Kinijoje. Taigi du skirtingi egzistavę kartu, bet tarpusavyje nesusiję dariniai. Trečiasis reikalavimas – Taivano ateitis priklauso tik nuo Taivano žmonių, o ne nuo žemyninės Kinijos. Ketvirtasis reikalavimas susijęs su Taivano suverenitetu. Tai keturi primiktiniai reikalavimai, kuriais prezidentė Tsai Ing-wen apibrėžė santykius su Kinija. Manau, kad naujai išrinktas prezidentas Lai Ching-te taip pat laikysis šios politikos. Žinoma, tai sukėlė didelę įtampą sąsiauryje, nes Kinijos dar praėjusiais metais paskelbtoje Taivano ataskaitoje Demokratinės pažangos vyriausybė jau buvo apibrėžta kaip pasisakanti už nepriklausomybę. Jau buvo aišku, kad per šiuos rinkimus Pekinas stengsis, kad Demokratinės pažangos kandidatas nebūtų išrinktas. Bet rezultatai tokie, kokių Kinija nesitikėjo. Jau matėme, kad Taivaną bandyta nubausti, nutraukiant diplomatinius santykius su Nauru. Ateityje tai pamatysime vis dažniau, ne tik iš diplomatinių santykių perspektyvos. Kinija naudos ekonomiką, prekybą kaip ginklą, kad priverstų Taivaną laikytis vienos Kinijos principo. Bet nemanau, kad Demokratinės pažangos partija jam pritars, nes tada Taivanas taptų Kinijos vidaus problema. Tada tarptautiniai visuomeniai, ypač jungtinėms valstijoms, būtų labai sunku įsikišti, jei per sąsiaurį prasidėtų karinė konfrontacija. Iš karto po rinkimų Nauru nutraukė diplomatinius santykius su Taivanu. Ar Taivano ir kitų 12 šalių oficialūs diplomatiniai santykiai pakankamai stiprus? Ar šalis yra pajėgios atlaikyti Kinijos spaudimą? Kai kurios šalis gana stiprios, bet kai kurie ryšiai gana trapus, nes Kinija bandė panaudoti vadinamąją pinigų diplomatiją. Bandė išpirkti diplomatinius ryšius su tomis šalimis. Dabar liko tik 12 valstybių. Kinija nori, kad šalis pasirinktų Taivaną arba Kiniją. Neleidžiama pasirinkti abiejų, kaip pavyzdžiui Šiaurės Korėjos ir Pietų Korėjos atveju. Manau, tai labai apsunkina situaciją. Santykiai su kai kuriomis iš 12 šalių gana trapus. Nauru atveju visi žinome, kad tai sprendimas, pagristas finansais ir nauda, kurią žada Kinija. Nauru pozicija neturi rimtos įtakos Taivano tarptautiniam statusui. Nauru nėra tokia didelė šalis kaip Jungtinės valstijos ir iš tikrųjų mes duodame Nauru daugiau nei iš jos gauname. Taigi, mano nuomonė, ryšių nutraukimo poveikis nėra rimtas. Manau, kur kas svarbesni mūsų santykiai su Jungtinėmis valstijomis, Europos Sąjunga, didžiosiomis šalimis, nes jos gali suteikti tikrai svarbios paramos, jei tarp Taivano ir Kinijos įvyktų karinė konfrontacija. Manau, kad Nauru tik parodė tvyrančią konkurenciją tarp Taivano ir Kinijos. So I think Nauru just shows the competitions between Taiwan and China. That's it. Kaip apibūdintumėte dabartinius Taipėjaus santykius su Jungtinėmis valstijomis? I think the Taiwan and US relation with the US is quite dynamic. I think actually the United States abandoned Taiwan twice. Taivano ir Jungtinių valstijų santykiai gana dinamiški. Jungtinės valstijos du kartus nusisuko nuo Taivano. Vieną kartą 49-ųjų pabaigoje, kai Chiang Kai-sheko nacionalistai užėmė Taivaną. Tuo metu Vašingtonas jau buvo pasiruošęs pripažinti Kinijos Liaudės Respubliką vietoj Kinijos Respublikos, kurios sudėtyje yra Taivanas, bet persigalvojo. Tačiau netrukus prasidėjus Korėjos karui, amerikiečiai iš naujo apibrėžė Kinijos reikšmę Amerikos strateginėme žemėlapyje ir vėl pradėjo remti Taivaną. Tad istorija rodo, kokia dinamiška yra tarptautinė politika. Antrą kartą amerikiečiai apleido Taivaną 79-aisiais, kai Nixono administracija panoro diplomatinių santykių su Kinija.
Amerikiečiai tada norėjo bendradarbiauti su Kinija ir atsisakyti santykių su Taivanu. Taip siekta kurti atsvarą Sovietų Sąjungai. Tad matote, kad amerikiečiams Taivanas yra pasaulinės strateginės nuotraukos dalis. Dabar turime gana glaudžius ryšius tarp Taipėjaus ir Vašingtono. Nuo buvusio prezidento Donaldo Trumpo iki dabartinio Joe Bideno Jungtinių valstijų Indijos ir Ramiojo vandenynų strategijoje, Jungtinės valstijos apibrėžia Taivaną kaip artimą partnerį. Dabar jie Kiniją laiko konkurente, net grėsmingiausia konkurente, ne partnerė. Tačioje situacijoje Taivano geopolitinė svarba vėl išryškėja. Žinoma, mes dirbame sunkiai, kad Taivanas būtų svarbus tarptautiniai visuomeniai. Geriausiai visi žino, kad esame vienas svarbiausių puslaidininkų technologijos gamintojų. Jei karas vyktų per Taivano sąsiaurį, tai būtų katastrofa pasauliui. Poveikis būtų didesnis nei karo Ukrainoje. The relation is increasing quite dramatically in the recent years. Kalbant apie karinę paramą, Vašingtonas nuolat kartoja, kad palaiko Taivaną. Joe Bidenas sakė, kad prireikus Jungtinės valstijos gintų Taivaną. Ką tai iš tiesų reiškia? Actually, everyone know American because we are not American defined Taiwan as a strategic partner, but mes neturime saugumo sutarties su Jungtinėmis valstijomis, todėl viskas priklausytų nuo amerikiečių sprendimo. Kokie veiksmai jų nuomonė būtų tinkami? Pažvelkite į Ukrainą. Amerikiečiai į mūšio lauką Ukrainoje nesiunčia savo kariuomenės. Ne tik Jungtinės valstijos, bet nei NATO, nei Europos šalis. Jie tiesiog stengiasi užkirsti kelią tiesioginį karinį konfrontaciją su Rusija. Žinoma, jei Rusija eis toliau, peržengs ribą, tada galbūt. Niekas nežino, kas vyktų, jei paaštrėtų karas. Manau, kad iš pradžių, kaip ir kare Ukrainoje, Jungtinės valstijos susilaikytų nuo pajėgų siuntimo į Taivaną. Tai priklausytų nuo situacijos. Pavyzdžiui, visi sako, kad prasidėjus karui, Kinija blokuotų Taivaną. Tai ne tas pats, kas karas Ukrainoje, nes Taivano sąsiaurius tarptautiniai vandenys. Jei Kinija bandytų užblokuoti visą sritį, manau, Jungtinės valstijos ir vakarai, ar komentuodami laivybos laisvę, galėtų paremti Taivaną. Tad jei Kinija pultų, galbūt Jungtinės valstijos įsitrauktų į karą. Bet situacija gana sudėtinga. Labai sunku pasakyti, ar Jungtinės valstijos tikrai atsiųstų pajėgų. The military confrontation to say the US were actually sending the force or not. Ar Taivano karinės pajėgos pakankamai stiprios savarankiškai kovai? Kokie yra Taivano kariniai pajėgumai? We should thank Ukraine because Ukraine cases just show Taiwan. Manau, turėtume padėkoti Ukrainai, nes jos atvejis parodo Taivanui, kad maža šalis gali kovoti ne tada, kai įsiveržia galingiausi. Prasidėjus karui Ukrainoje, visi net vakarai NATO galvojo, kad Ukraina pasmerkta, planuota padėti prezidentui Zelenskiui išvykti iš Kyivo. Bet manau, kad jis padarė labai drąsų ir teisingą sprendimą, nusprendė pasilikti. Tai pakeitė visą pasaulį, tai tik parodo, kad nebūtinai daugiau karių ir ginklų užtikrina pergalę. Ne, dabar prieš karą visi galvoja, kad Taivanui nėra šansų kauti su Kinija. Kodėl? Nes esame maži. Turime mažiau ginklų, kaip ir Ukraina prieš rusus. Todėl manoma, kad tikrai pralaimėsime karą. Todėl turėtume sudaryti taiką su įsibrovėliais ir taip toliau. Bet karas Ukrainoje mums tik parodo, kaip minėjau, kad maža šalis turi galimybių kovoti su didžiosiomis. Manau, turime nemažų šansų ir galimybę atsilaikyti. Mes jau dešimtmečius ruošiamės karui su Kinija. Turime gana modernizuotas ginkluotasias pajėgas. Pavyzdžiui, turime F-16 naikintuvų, kurių Ukraina taip norėjo. Tai naujausia naikintuvų versija. Jų turime apie 100. Baideno administracija pažadėjo parduoti dar apie 60. Taip pat turime savo povandeninį laivą bei naikintuvų Miraž. Turime oro gynybos sistemą, kad mūsų sausumos pajėgos būtų saugios. Dalis ekspertų mano, kad tvirtesnė oro gynybos sistema turi tik Izraelis. Ir toliau tobuliname gynybos pajėgumus. Privalome galvoti apie jūrų laivyną. Mes kovosime, jei Kinija puls. Jei Kinija norėtų ne tik blokuoti, bet ir okupuoti Taivaną, jie turėtų uždaryti Taivano sąsiaurį. Tai nelengva užduotis. Jie turėtų valdyti ir jūrą, ir orą.
Mūsų pranašumas – galime panaudoti reljefą prieš laivinėms raketoms ir prieš lėktuvinėms sistemoms dislokuoti. Tada Kinijos laivai negalėtų čia atsiųsti kariuomenės. Girdėjote Taivane rinkimus stebėjusio žurnalistas Jėvos Balsiūnaitės pokalbį su krašto apsaugos ir saugumo tyrimų instituto Taipėjų analitiku Viljamu Čiktungčiungu. LRT radio eteryje Pasaulio 5. Laidą Pasaulio 5 tęsame Julius Juchnevičiaus parengta savaitės pasaulio spaudos apžvalga. Sveiki. Baideno komandai reikia perkrauti Izraelio klausimą, trečiadienį rašo The New York Times. Po Hamas išpuolių, kai Baideno administracija pažadėjo tvirtą paramą Izraeliui, Netanyahu nekartą tingiai vykdė Vašingtono užkulisinius prašymus dėl karo. Todėl įpusėjus ketvirtajam karo mėnesiui Baideno administracija nepasiekė beveik jokių savo tikslų susijusių su Izraelio politika ir karo veiksmais. Vienintelė sėkmė kabutėse, į kurią gali pretenduoti Jungtinės valstijos, yra tvirta parama Izraeliui. Tačiau besąlygiškas šios paramos pobūdis trukdo siekti kitų politikos tikslų ir rasti išeitį iš šio siaubingo karo. Užuot lėtai stiprinusi susirūpinimą Izraelio veiksmais, Baideno komanda turėtų koreguoti kursą, pradedant nuo realių turimų diplomatinių ir karinių svertų, kad Izraelis veiktų Amerikos interesų kryptimi, o ne atvirkščiai. Jei Vašingtonas nepakeis savo požiūrio, jo nesėkmė šiame kare turės pasekmių net ne tik dėl tiesioginės krizės Gazoje. Vašingtonas neturėtų nuvertinti, kad itin nepopuliarus Gazos puolimas visame pasaulyje laikomas ne tik Izraelio, bet ir Amerikos karu. Tai turės ir ilgalaikių pasekmių saugumui. Agresyvi Izraelio karinė kampanija ir jų žiaurus poveikis civiliams gyventojams beveik nebejotinai bus motyvas ginkluotam pasipriešinimui ateityje. Arabų šalims bendradarbiavimas ir santykių su Izraeliu normalizavimas taps sunkesnė našta, o Izraelio priešininkai įgaus vis didesnį palaikymą. Hamas demonstruoja atsparumą, Hučiai įspūdinga ardomąją galią, o Hezbollah drausmingą santūrumą. Kai Izraelis žodžiais ir darbais aiškiai rodo, kad ketina toliau eiti šiuo pavojingu keliu, nepaisydamas JAV poreikių ir lūkesčių, ar Baidenas neturėtų laikytis didesnio atstumo, klausia The New York Times. Šią savaitę Davose vykusiame pasaulio ekonomikos forume Kinijos delegacija vadovaujama premjero Li Čiango atsisakė susitikti su Vladimiru Zelenskiu, rašo Politikau. Tai rodo, kad Kinija neketina siekti, kad būtų nutrauktas Putino karas Ukrainoje. Priešingai, jie aprūpina Rusijos pajėgas karinę amuniciją. Kinijos sprendimas nesusitikti su ukrainiečiais buvo sąmoningas, nesusijęs su užimta dienotvarke. Vienas aukštrango Amerikos pareigūnas dienraščiui sakė, kad Kinija atsisakė bet kokių susitikimų po to, kai Rusija paragino ją nutraukti diplomatinius susitikimus su Ukraina. Zelenskis ir Li į Davos atvyko susitikti su užsienio šalių kolegomis ir išsakyti pozicijas forumo aukštų svečių auditorijai. Jų pranešimai buvo visiškai skirtingi. Li pristatė Kiniją kaip saugią vietą, į kurią galima investuoti, nepaisant jos ekonominių sunkumų, pakeliui mestelio keletą kandžių replikų jungtinėms valstijoms, o Zelenskis pasmerkė Putiną ir telkė sąjungininkus Ukrainos labui. Tuo tarpu Financial Times klausia, ar Davosas apskritai dar vertas dėmesio. 2004-aisiais politologas Samuelis Huntingtonas į forumą atvykstančius įvardijo kaip pasaulinį elitą, kuris mažai kreipia dėmesį į tautinius skirtumus, kuris į valstybių sieną žiūri kaip į kliūtis, kurios laimė nyksta, o į nacionalinės vyriausybės kaip į praeities liekanas. Laikai smarkiai pasikeitė. Šią savaitę apie 300 visuomenės veikėjų ir 1600 verslo lyderių susirinko į 54 kasmetinį pasaulio ekonomikos forumą Alpių kalnuose, tačiau pagrindinė globalistinė susitikimo priežastis jau praeity. Dabar madinga akcentuoti nacionalinį identitetą. Sienos laikomos nebe kliūtimis, o apsauga. Dominuojanti valstybė nebėra anachronizmas. Tad kokia dabar Davoso prasmė? Kai 1971 metais Klausas Švabas surengė pirmąją konferenciją, jį vadinusi Europos vadybos forumas. Jo tikslas buvo dalytis geriausią vadybos praktiką tarp verslo lyderių. Po to prasidėjęs neramus dešimtmetis paskatino forumą imtis ir ekonominių, politinių bei socialinių klausimų, todėl į kviestinių dalyvių sąrašus buvo įtraukti ir politikai. Forumas dabar virto griozdišku renginiu, kuriame aptariama vis daugiau temų ir į kurį susirenka vis daugiau žmonių. Šių metų programoje daugiau kaip 200 sesijų, o jos tema labai miglota – pasitikėjimo atkūrimas. Pasauliniu mastu snieguota savaitė skirta bendravimui ir vakarėliams, socialinio statuso sutvirtinimui ir vilčiai, kad atsitiktiniai susitikimai pakeis gyvenimą, išlieka įdomi ir patraukli. Davoso pasiekimas yra perpetuum mobile efektas. Nuolatinį dalyvavimą iš dalies garantuoja paprasčiausia baimė likti už borto.
Technologijų mokslo verslo politikos ir interneto portalas Wired rašo, kad nepaisant užtikrintos Donaldo Trumpo pergalės pirmadienio vakarą vykusiuose Ajovos rinkimuose, kai kurie aršiausiai jo šalininkai jau pareiškė, kad balsavimas buvo suklastotas, nes jis pralaimėjo vienoje apygardoje. Portalas perspėja, kad tai tik pradžia rinkimų karštinės, per kurią liesis melagingi kaltinimai apie suklastotus rinkimus. Kai kurie Trumpo šalininkai teigia, kad dešimtims tūkstančių demokratų buvo mokama už tai, kad jie pakeistų savo lojalumą ir balsuotų už Haley, kuri pirmuose pirminiuose rinkimuose liko trečia, 2% atsilikusi nuo Rono DeSantiso. Jis surinko 21%, Trumpas 51%. Nors nebuvo jokių įrodymų, kad kam nors buvo sumokėta už balsavimą, CBS pranešė, kad bent kai kuriuose Johnsono apygardos apylinkėse rinkimų pareigūnai pritrūko spausdintų formų, kad žmonės galėtų pakeisti partinę priklausomybę. Kaip ir tada, kai po Trumpo pralaimėjimo 2020 metais pasirodė pirmieji melagingi teiginiai apie pavogtus rinkimus, nei vienas iš pirmadienio vakarą teigusių neteisėtus veiksmus nepateikė jokių įrodymų. Pirminių rinkimų sezonas ilgas, melų ir sąmokslo teorijų platinimas dar tik prasideda. Šiuo metu daugiau nei 90% internete randamų seksualinės prievartos prieš vaikus vaizdinės medžiagos sukuriama pačių aukų. Apie nevyriausybinės organizacijos interneto priežiūros fondas, kuris užsiema tokio turinio paiešką ir šalinimų surinktus duomenis, rašo britų The Guardian. Pernai pačių vaikų, 10 ir jaunesnių, sukurtas seksualinio pobūdžio turinys fondo teigimu aptiktas 100 000 interneto svetainių. Tai yra 66% daugiau nei metais anksčiau. Tiesa, nebūtinai šis skaičius rodo vaikų pornografinio turinio didėjimo mastą. Anot fondo atstovų gali būti, kad paieško sistemos veikia geriau. Taip pat jie teigia, kad kai kuriuos vaizdus sukūrė vos 3 metų vaikai, o 1/5 vaizdų buvo priskirti A kategorijai. Tai yra sunkiausiams seksualinės prievartos rūšims. Vos prieš 10 metų pačių vaikų sukurto seksualinio turinio vaizdų nebuvo iš viso. Dabar seksualinių nusikaltėlių vaikai įkalbami užsiimti seksualinę veiklą savo miegamuosiuose ar namų aplinkoje. Tie vaizdai rašomi ir jais dalyjamasi vaikų pornografijos svetainėse. Labdaros organizacija teigia, kad tendencijos vis aštriau kelia klausimų dėl Meta planų įjungti Messenger programėlėje duomenų šifravimą, saugumo funkciją, kuri neleistų pačiai bendrovei matyti turinio, kuriuo dalyjamasi jos pokalbių platformoje. Apple taip pat atsisakė planų sukurti vaikų pornografinio turinio atpažinimą iPhone telefonuose, motyvuodama, kad tai pažeis vartotojų teisę į privatumą. Čia Julius Huknevičius. Girdėjote savaitės pasaulio spaudos apžvalgą, klausėtės laidos pasaulio 5, ją vedžiau aš, Živilė Raškauskaitė. Laidos įrašą rasite LRT radiotekoje. Dėkui, kad klausėtės, susitiksime kitą savaitę.